dar vienas rytas. Pradedame. Jeigu matos, tai dar beveik pilna šiukšlių. Tai gal dar paimsiu kažkiek, bet jau reiks kažkur stot kokiam miestelį prie konteinerio. Išmesti viską. Būčiau gerą pusvalanduką dar vakar pavaręs. Tai čia matosi yra labai graži stovyklavietė. Man atrodo ir nemokama. Bet jau ir taip temo. Bet va, atrodo graži stovyklavietė. Šiaip gamta labai graži čia. Dabar kur varau. Kliūčių beveik nėra. Porą slenkstukų mažų buvo. Kas labai smagu. Vakar šiaip iš tikrųjų laukinė gamta nustebino visa fauna. Vietinė. Visokie elniai, elnių labai daug, raguotų, neraguotų, mažų, didelių, bebrų kiek. Tikriausiai nesu matęs iš taip arti bebrų prieš tai. Didžiuliai masiai gyvūnų ir po vandeniu plaukiančių bebrų ir šalia. Vienas bandė net, atrodo, kad atakuot nuo kokių 3-4 metrų skardžio parbėgo tiesiai į mane, bet tikriausiai jisai tiek pat išsigando kiek aš. Ką dabar pamačiau, konteinerį tenais, tai čia galimai dar bus arčiau išsimest visą šlamštą surinktą negu kaimelyje, kuriam stosiu į parduotuvę, tai čia greitai viską ir išmesiu. O kas čia? Kažkokia trasa, gal motokroso ar kažko tais su rampom visokiam. Labai kietai atrodo. Reikia paskaityti, kas užrašyta, nes visai įdomu. Nu, realiai čia viskas iš baidarės tiesiog. Čia ir treniruotės vyksta. Jo, bus kažkoks motokroso. Įdomiai atrodo. Būtų smagu pralėkti. Tokių būtų įdomu surasti kalnų dviračių trasų irgi kažkur nulėkti. Šiek tiek pasivažinėti su dviračiu. Taip. Tikiuosi, kad matosi, nubėgo lapė. Dar aplojau mane. Tai dabar, jeigu ta daina skamba jūsų galvoje, what does the fox say? Tai skamba panašiai kaip šuns lojimas. Ir tenais nubėgo mazgiukai jos vaikučiai. Kokie 3 gal. O jinai tenais nubėgo viena. Tai galbūt susitiks ten, galbūt neišgazdinau ant tiek. Dar kaip tik dabar ir kluoju ir galvoju, reikėtų kokį pasidaryti tokį kaip bingo gyvūnų, kokius mačiau. Tai galėčiau žymėtis čia pasidėjęs ant kokio lapo. Tai jau galėčiau pažymėti šitoj kelionėj briedį, stirną, stirniną. Nes tikriausiai, kad abu mačiau. Lapę, bebrą. Ką dar mačiau? Kažką dar karvių mačiau. Visokiausių gyvūnų čia, vau. Kaip pirmai minėjau, tai tikrai stebina, kiek laukinės gamtos pamatai. Gyvūnijos, paukščių visokiausių irgi. Nu, labai įdomu, dar tikriausiai baidarių sezonas neprasidėjo, tai visi gyvūnai dar eina prie upės dienom, rytais, vakarais, o jau tikriausiai prasidėjus visam baidarių sezonui turizmo šiek tiek sulėtės šitų gyvūnų vaikščiojimai prie upių, nes vis tiek žmonių jie prisibijo. Tai dar ko nemačiau, tai vilko ir meškos, kurių tikiuosi ir nesutikti iš tikrųjų.
Smagiai. Laputė priešais mus. Šiandien daugiau lapių matau negu bebrų. Jau, galima sakyti, artėjam prie civilizacijos, nes jau žvejai pradeda sėsti aplink upę. Aišku, nelabai kažką ištraukė. Pats irgi šiandien mačiau tik tais kelias žuvis. Nežinau kokios, bet buvo pakankamai normalaus dydžio tokios. Bet tiek ir te mačiau iš žuvų pusės. Man atrodo, artėjam prie Lydytuvų. Dabar nepamenu, koks tas miestelio pavadinimas, bet turi didelį geležinkelio tiltą metalinį per upę. Turėtų tuoj atsiverti jau vaizdas, tai ten pasidarysim stopą. Ten yra kooperatyvo parduotuvė. Nusipirksim vandens pagaliau, užgušti dehidrataciją. Dar pasimsim, aišku, pavalgyti, kad po to nereiktų stoti kitur, nes kita parduotuvė Ariogaloje yra ir tikriausiai bandysiu pasiekti Ariogalą per šiandien. Jeigu pavyks toliau, tai dar geriau. Tiesiog tada šausim tolyn. Galbūt net sustosim ten, jeigu jau būsim prie vakaro, tarkim, jeigu kokią 7 tenais jau, tai gal šausim kokį kebabą arba kažką, kas verčiau kokio greitesnio maisto tenais. Ir judėsim toliau, bus vietoj vakarienės. Po to ten kokios arbatos, tik tais palapinėje atsigersiu prieš miegą ir tiek. Tada susitaupys biškį laiko gamintis pačiam ir tuo pačiu dar galėsiu pairkluoti šiek tiek ilgiau. Tolumo jau matosi tiltas. Jau esam netoli. Problema tokia, kad čia aplink šitą tiltą yra viskas užtverta tvora. Spygliuota čia tikriausiai, kad nieks nepridarytų nesąmonių prie šito pačio tilto. Tai dabar matau yra mašinų tiltas. Tai varysim prie jo, pasidėsim ten kažkur tai įsibaidarę ir varysim iš tenais į Pardę. Gerai, šį kartą prisiminsim, kur reikia eiti. Nebus taip, kaip Klaipėdoj buvo. Ir parašyta šiek tiek apie šitą tiltą. Vokiečiai pastatė jį realiai. Prie vokiečių valdžios buvo pastatytas jisai per Pirmą pasaulinį karą. Nes strateginė kaip ir vieta ir Dubysos šlaitai vietomis yra labai dideli, tai siekia apie 80 metrų aukščio. Pakankamai įspūdingas. Ir mūsų išsigelbėjimas. Labą dieną. Labą dieną. Kiaušinių turit galbūt? Kiaušinių? Dėja. Vietiniai turi savo vištų. Ai, nereikalinga. Ne, žinokit, kiek ir sakėm, nusirašo. Supratau. Tos vištos. Jo. Geros dienos. Iki malonaus. Viso. O čia kiemas koks gražus. Pasipuošė visokiais gyvūnėliais. Atgal pasimėm vištienos sriubos, vandens 5 litrus ir dar kulšį pasimėm vištos.
Grįžęs prie baidarės pavalgysiu pietus, dar turiu lašinių nemažai likę, tai lašiniai žiauriai gerai sueina. Čia irgi geras slenkstis visai. Kaip supratau, upė yra pasėdus, nes kiek su žvejais teko pakalbėti, tai visi sakė, kad pakankamai žema yra. Aišku, čia vietomis labai žema. Dabar esu netoli Saugailių, bele kiek žuvies vandenį. Nežinau, ar taip plaukdamas kažkada esu matęs, kad tiek plaukiotų visokio dydžio skirtingo. Gal dėl to, kad skaidrus vanduo taip matosi, arba mažai veiksmo šitoj upėj. Dėl to jos tokios gal mažiau baikščios, bet tikrai daug. Tikrai daug. Būtų įdomu čia atvaryti kažkada ir pažvejot net. Iki Ariogalos nesigausim šiandien, bet turiu abejonių, ar gausim kebabų, nes atvyksim, tai bus kokia 10, galbūt 11 valanda, tai tiesiog jau, kad kažkas dirbtų, mažai šansų. Nėra ten galbūt toks didelis miestas, bet nuvarysim, žiūrėsim, gal upės tėkmė pagerės, nors dabar tai kaip ir neša, bet vis tiek mes nejudam labai greitai. Galimai dar vienas malūnas ir slenkstis prie pat. Šit smagus buvo labai. Labai smagus. Pasirodo, ten buvo ne malūnas, nebent kažkada buvęs ir vaga galbūt tekėjus kažkur palei šoną. Penktadienio vakaras, daug kas jau baliavoja, 7 valanda. Laužo kvapas jaučias, žvejų nemažai. Jaučias, kad pavasaris atėjo normalus. Šiaip dar vienas dalykas, kurio dar neminėjau, tai mašalų irgi bele kiek daug. Kandančių dar nėra jokių, bet po vandens paviršium skraido bele kiek, tai dabar jau pritemė yra, bet vis tiek dar be akinių kaip ir neįmanoma plaukti, nes tiesiog varo į akis, į ausis, į burną, tai svarbiausia išsižiojusiam nebūti ir per daug nekalbėti. Tikiuosi, matos, kiek čia jų daug. Čia tyliai plaukiu, nes matosi bebras. Pats labai buvau nustebęs, kad pavyko taip užfiksuoti gerai. Šios kelionės metu tai tikrai mačiau iš arčiau bebrų, bet kad taip nufilmuot, tai tikrai nepavyko geriau negu šitą. Išplaukėm į Dubysos ežerą.
Tai realiai turėtume būti ne per toliausiai nuo Ariogalos jau. Čia pakankamai plačiai, bet ir tenais kažkur tais pabaiga ežero ir po ežero dar galbūt 5, gal 3, kažkas tokio kilometrai iki Ariogalos ir tada tikiuosi eis pasipildyti sąskaitą, nes tas svarbiausia, o dar būtų labai geras priedas kažką užvalgyti skaniai, kad nereiktų pačiam gamintis. Saulėlydis tai labai gražus. Vau. Gaila, kad mums su juo nepakeliui. Dabar daviau sprinto normaliai. Pavargau. Neprigavau šito dar vienas. Boberis buvo. Bet plaukė taip tiesiai į mane. Tikriausiai nematė. Po to jau, kai pradėjau artėti, kai davė jisai žemyn. Nežinau, mane vis dar stebina, nors čia koks jau 50 bebras per pastarąsias 2 dienas. Baigėsi tie didieji mašalai. Prasidėjo tokių maži museliukai. Ir čia jau tiek daug, kad toks kaip statika, nežinau, kaip senas televizorius, kur nepagauna ryšio. Grynai toks vaizdas visur. Toks net nelabai eina žiūrėti, kur varai. Pažiūri biškį apačią. Pažiūri, ta prasme, biškį upę. Toliau varai. Dabar grynai visas apkibęs tais museliukais. Grynai. Raip. Vis dar pompuojam. Šiai nakčiai sustojom netoli Ariogalos, nepasiekę jos. Nežinau, čia gal koks. Nu realiai, miestelio pati pradžia. Tokai lankoj. Sriubos tos pavalgiau, kur nusipirkau parduotuvėj prieš tai. Ir rytoj reikia būtinai nuvaryti, pasipildyti sąskaitą į miestelį kažkur tais, kai bandysiu per ilgai nemiegoti, bet ir pasipildyti tą sąskaitą ties Ariogala, man atrodo, rodė, kad iki Dubysos pabaigos yra apie 21 kilometras, jeigu neklystu. Ir po to nuo Seredžiaus iki Jurbarko, jeigu su mašina važiuojant yra 46 kilometrai, tai turėtų panašiai ir Nemuno būti. Tai tikiuosi, kad greičiai upės tik didės ir kitus tuos 70 kilometrų rytoj įveiksim ne per sunkiausiai. Nes realiai šiandien 70 padarėm, tai turėtų būti panašiai irgi. Labas rytas. Pralijau visą naktį ir pasilikau lauke ant medžio pasikabinęs, kad išdžiūtų vandens rūbai. Tai tikriausiai bus labiau sušlapę negu kad buvo, kai palikau. Bet nežinau, ar didelis tas lietus ar ne, tai palapiniai girdis taip normaliai, bet dažniausiai būna, kad palapiniai viskas smarkiau girdisi. Bet reikia po biškį krūtintis. Baisiausia bus tai vot į tuos vandens drabužius apsirengti, nes jie šlapi ir šalti bus. Visa kita tai nieko tokio, bet toks iš pat ryto, kaip nesinori. Dabar galvoju net pusryčių nevalgyti, tiesiog varyti į tą miestelį, gal žiūrėsiu, gal bus kažkokia degalinė ar kažkas, kur pasipildyti tą sąskaitą ir
galbūt net pasiimti kažkokią šiltą gėrimą ir kažką užkas prie to pačio. Tai susitaupys laiko ant lietaus gamintis maistą. Pasakysiu, apsivilkti perimlikusius drabužius nėra pats maloniausias dalykas iš pat ryto. Bet ką, jau apsirengėm. Sugalvojau, nuo čia nueisiu į parduotuvę geriau, negu kad irkluot ir po to kažkur tais vėl ieškot vietos, palikt baidarę, tada į miestą eit. Čia esam realiai ne per toliausiai, tai bus sušilt. Nueisiu. Tikiuosi, kad kažkas bus atidaryta, nes dar 8 nėra. Pasirodo labai arti kapinių nakvojam. Nu, pasiklausiau, sako, yra Maxima, bet jinai nuo 8 tik dirbo, tai dar 40 minučių. Ir kitam yra gale degalinė. Tai nežinau, iki ko greičiau suvaikščiočiau, ar iki degalinės ir atgal, ar nueiti iki Maximos, palaukti ir grįžti. Tai čia toks klausimas. Net nežinau, kokio ilgio čia ta ariogala yra, bet per žemėlapį tai atrodo, kad jinai tokia į ilgumą einanti. Tai nežinau, dabar jau neisiu, neklausiu tų pačių žmonių, kaip toli ten ta degalinė. Tai gal dar kažką sutiksiu. Nu, einam, bandom Wi-Fi pagauti kažkur tais, gal nereiks iki tos Maximos, bet opa, ką matau, šiltai kažką atsigerti. O. Nu, Google Maps'ai apgavo, rodė, kad jau atidaryta Norfa yra. Ir dabar 15 minučių. Ir šito yra toliau negu iš kur mes atėjom, negu kad būtų buvus Maxima. Tai tikriausiai tiesiog varau iki tos Maximos, nes bus arčiau pareit. Bet jau dabar, jau miegu vėl noris. Iš tikrųjų, ką žinau, ten kokią, kol nuėjau miego, tai buvo gal 11:30. Nu ir taip apie 6 gal jau atsibudau. Šiaip pirmą kartą prasibudau buvo dar prieš 5 ryto, nes jau šviesu buvo ir paukščiai belia kaip garsiai pradeda čiulbėti. O miego irgi ne per daugiausiai. Toks, jeigu dar nueitum su saulė miegot, kai nusileidžia iš karto, kai sutemsta, tai dar išmiegotum visai gerai. Bet dabar nueini miegot vidurnaktį, o jau tau noris kelt, kai prašvinta. Tai tokia nesąmonė gaunas. Ir Wi-Fi buvau pagavęs, kažko neleidžiu pasipildyti internetu. Ir tos kavos irgi nepavyko gauti. O čia pasirodo viskas tik nuo 8. Tai pasimėm tiek užkast. Karštų gėrimų irgi tenais pavyko kažkokiu būdu įsipilti. Ir net pavyko per Wi-Fi pasipildyti sąskaitą. Kokiam gražiam slėnį miegojom. Palapinė dar stovi su baidarė. Sakau, strategiškai paliksiu, kad atrodytų, kad kažkas dar miega. Tai galbūt nieks, tikriausiai čia nieks ir nebūtų ėję, bet tokiu atveju, jei kažkas eitų, kažką ten vogti ar panašiai, galbūt dar galvotų, kad palapinėje yra žmonės. Čia iš tikrųjų labai keistas dalykas. Vakar naktį, kol stačiau čia palapinę, biškį apėjau. Toks ateinu čia akmuo kažkoks. Ir tiesiog tokios duobės, nežinau, 30 cm gylio. Toks galvoju, kas per velniava čia vyksta. Dar po to čia šitas takelis eina taip. Ir atrodo, jis čia nieko nėra prižiūrėtas smarkiai. Ir tada tiesiog random šitoj būtent vietoj yra iškasta žolė. Ir čia tiesiog sudėti. Suprasčiau, kad
visas šitas takas būtų tai padarytas, nu, kad žmonėms vaikščioti ir panašiai, bet kad visiškai nėra čia vienintelė vieta, kur yra tai padaryta. Nežinau. Trunkam su startu, dabar beveik 9 jau, bet čia jau kiti reikalai buvo. Ne kad lėtai ruošiuos, o kad reikėjo laukti iki 8 valandos, kol atsidarys parduotuvė. Tai čia jau dėl to nelabai kažkas nuo manęs priklausė, bet pasakyt galiu tiek, kad lietinga diena greičiau susiruošia viskas. Šiaip iš tos pusės, kad sėdėti, persirengti, daiktus visus susikraut, nes nesinori tiesiog ant lietaus stovėti. O kur, pavyzdžiui, vakar saulutė švietė, visai šilta, ant kranto pabūt smagu. Tai toks neskubi nieko, tai vakar tik tais apie 10 valandą pajudėjom. Viskas turi savo pasiekmes. Biškį ilgiau užtrunkė ant kranto. Žiūrėk, jau valandą ant vandens praradai, kas jau tau gali būti apie 7 kilometrai. Čia va gražus išlipimas būtų buvęs vakar galbūt. Dainų slėny Ariogalos, bet nežinau, kad čia toksai yra, nes jau žemėlapio normaliai nekrovė, pavadinimai nebuvo surašyti. Ir tolumoj šlaitai atrodė labai status, tai buvo sunku pasakyti, ar čia gera vieta ar negera. Dar galbūt irgi būtų buvę žmonių ar kažką tais kažkaip nesinorėjo varyti. Irkluoju ir žiūriu, lyg erelis skrenda. Kažin čia dubysos šitam slėnį galėtų būti erelių. Dar vienas didelis tiltas. Čia nespėjau įjungti tikriausiai laiku, bet irgi buvo labai fainas slengstis. O kaip didingai stovi. Na, išskrido. Garnys, ar kaip čia vadinasi. Upė, galiu pasakyti, tai yra labai sekli. Ant tiek sekli, kad beveik visur braukiu. Kiek skaičiau, šita upė laikosi vieni iš lietaus vandens, o lietaus realiai nebuvo ilgą laiką. Tai šiandien šiek tiek palijo, bet ir taip čia toksai smulkus labai lietus, nebuvo liūties ar kažko tokio. Ir prieš porą dienų dar irgi šiek tiek lijo ir realiai nebuvo to lietaus. Tai beveik visur akmenys, beveik visur pastringi. Dabar reikia varyti, nes vėl bus akmenuota, tai reikia ieškoti mums gražaus pravažiavimo. Bandau strateguoti, kur čia giliau būtų. Dažniausiai būna palei kampus. Čia galimai palei viduriuką turėtų būti irgi. Matau akmenį. Bandysim prašokti į tarpą jų. Nelabai pavyko. Reikėjo geriau čia lysti. Matos toksai liežuvis. Čia gal nesimatė, kad taip sausai tie akmenys atrodė šiek tiek giliau. Galvojau, prašoksiu gražiai, bet taip bandai, pavyksta, nepavyksta. Bandai pasigauti tuos liežuviukus tokias kaip V raidės. Dažniausiai geras indikatorius, kad geresnė srovė tenais ir kad nėra tiek daug akmenų. Tiek to aukščio tai yra. Ir kaip atrodo, kad vienoj pusėj yra giliau, varai į tą pusę, bet tada nuvarai ir atrodo, kad kitoj iš tikrųjų galbūt buvo giliau. Nemažą vėją turim. O kol kas atrodo, kad šiaurinis, nežiūrėjau prognozijas visiškai.
Tai labai gerai, po kol kas pučia mums tiesiai į nugarą beveik visada. Bet turiu tokį susirūpinimą, kai į Nemuną išplauksiu, kad jisai nebūtų priešinis arba nebūtų, kad tik tais grinai šonu. Nors jeigu šonu plauksim arčiau kranto, bet krante irgi ten tie užutekiai yra, tai mums gausis toks prieš srovę biškį ir klanus. Tai tikiuosi, kai jisai toks ne visai šiaurinis, bet toksai dar šiek tiek rytinis irgi, kad mus neštų link Jurbarko, o ne į kitą pusę. Nu, pasimatuot pirmą reikia, kur geriau. Apsižiūrėti teritoriją. Bet galimai tiesiog varysim pro šitą, nes atrodo daugiausiai vandens. Tai biškį įsibėgėsim ir varom. Nu, biškį dėjo į dugną, bet gerai, visai gerai. Čia prasideda gražus dideli skardžiai, bet galvoju, kur tas Seredžius, nes jau palei laiką norėčiau būti Seredžiuje. Tikriausiai tas faktas, kad vanduo žiauriai žemas yra, nuima mūsų greitį normaliai, nes palyginus kokį greitį darėm vakar, tai jau šiandien turėčiau būti dabar ties Seredžium arba jau įplaukinėti į Nemuną, bet dar kol kas nesimato. Čia praplaukiau tų gyvenviečių, tokių visai įdomių, gražių sodybų labai daug, stovyklaviečių daug, bet jau tikėjausi, kad galbūt tenais Seredžius, bet pasirodo ne. O, kol buvau išvaręs, kažkas tiltą nugriovė. Nu, įdomiai. Štai ir išsvajotasis tiltas mano. Nežinau, dabar pradėjau dainuoti, aš pakeliu į namo ar Nemuno kraštas. Du pasirinkimai tokie yra mano dabar galvoje. Specialiai skelbiu Dubysa praplaukta nuo pradžios iki galo. Ir dabar yra po 1:30 šeštadienio diena, o pradėjom trečiadienį. Tikriausiai Dubyso jau buvom 7 vakaro trečiadienį. Tai tiek trukom. Realiai 3 dienas, jeigu taip normaliai skaičiuojant, nepilnai net gautus. O jau kilometrą nuplaukėm. Čia žymi kilometrus tikriausiai ant šitų ir mažėjančią tvarką. Ir ties Kuršių mariom tenais, man atrodo, 0 būna arba 1 tiesiog. Bet aišku, ir dar pažymėta žalia ir raudona, kad žinot, kur plaukt laivams, kad žinotų, kur giluma. Padėt gal? Reik pagalbos gal? Ai. Tikrai nereik? Opa, turim Veliuoną. Truko mažiau negu valandą iki Veliuonos atvaryt. Dabar iš tikrųjų skaičiuoju tuos bujus ir skaičiuoju laiką ant laikrodžio ir žiūriu, koks greitis tai. Tikriausiai bus apie 9 km per valandą, kas palyginus su prieš tai Dubysoj. Mes varėm tikriausiai lėčiau negu 5 km per valandą, čia su sustojimais. Dar vis tiek reikės pasidaryti vieną sustojimą kažkur tais, užkast, į tualetų nueit ir judėsim toliau. Susiskambinau su Luku, tai tikriausiai jis mane paims, tai nereiks naudoti tų ratukų, kur esu pasilikęs. Tikriausiai reiks normaliai pritraukti, bet raudonė jau čia, matosi pilies bokštas.
Dabar taip tiesiai esi nusitaikęs. Ten erelis nuskrido vėl. Nemune dabar prie Raudonės pat. Ir galimai įspūdingesnis pilies vaizdas. Štai po Nemunės pilies bokštas matos. Šios pilies, man atrodo, daugiau ir neatsidengs, nes jinai yra medžių danga. Vienas bokštas ir pro medžius šiek tiek matosi jau ir kitas bokštas. Tai žodžiu, tik tai stogas tikriausiai matysis. Dabar kalbėjau su draugu Luku, sakė, jis mane paims su mašina, tai man nereiks realiai su ratukais iki pat namų temptis baidarės, bet problema yra ta, kad jisai nori, kad aš jiem jau 6 valandą skambinčiau ir kaip ir pradėčiau išlipinėti. Realiai dabar yra pusę 6, tai pusę valandos aš dar turiu apie 12 kilometrų nuvaryti, tai niekaip nenuvarysiu. Tai bandysiu dar biškį paspaust ant greičio ir žiūrėti, ar šiek tiek ilgiau pavyks pairkluoti, gal kaip nors pasiekčiau Jurbarką. O vėjas pasisuko dabar į nugarą. Darau sprintą taip normaliai. Ir mus pasitinka pirmas Jurbarko akcentas. 2 bažnyčios bokštai. Esam jau nebetoli. Turbūt 4 kilometrai iki finišo. Ir dabar yra po 6:30. Tai tikiuosi būsim šiek tiek prieš 7. Lukui paskambinta, viskas sutarta. Štai ir mūsų finišo linija, Jurbarko tiltas. Iš viso trukom 1 vakarą, plus 3 pilnas dienas pabaigti šitą maršrutą. Tai pradėjom Bubiuose, baigėm ties Jurbarko, visą Dubysą ir šiek tiek Nemuno. 180 km sunkaus darbo, nuostabios gamtos ir daug įspūdžių. Tai tiek šiam kartui. Manau, dar suorganizuosiu kokią vieną išvyką iki išplaukimo į Taliną. Jei kam įdomu, gal dar reiktų ir pafilmuoti pasiruošimo darbus ekspedicijai irkluojant Baltijos keliu. Viso.